Labas vakaras visi. Labai džiugu čia būti tokioje vietoje senoviniai. Jūs turit labai didelį paveldą, o tu labiau dainuoti. Labai ačiū, kad pakvietėt mane ir tie, kurie šiaip pristatėt dievažį. Tai kad pirmoji daina, tai yra poetės Anuškos žodžiais. Yra apie vaikų namus. Truputį liūdnoka. Įdeda vaikelis ranką į mano delną, moters priedermėje. Mama, dar viena sielos vietuvė, liūdės įkrauna, godus likime, manęs dar. Пошел дом.